Labas, noriu pasveikinti tave su tavo nauja pozicija. Mums labai pasisekė dirbti su tavim. Respekt. Girmantai, norit atlikti ką nors didingą, reikia ne tik veikti, bet ir svajoti. Ne tik kurti planus, bet ir tikėti. Tai Girmantai, linkiu tau, kad tavo svajonės išsipildytų. Ir ačiū, kad buvai geras vadovas. Sėkmės tau. Na ką, ir man tai buvo tikrai labai smagus laikas su tavim, kai buvai vadovas. Tai ne tiek, kiek ir vadovas, kiek ir draugas, ir geras kolega. Ir esi visada laukiamas komandoje, ypač jeigu atkeliausi su desertu. Ir man tai, kaip ir žadėjau, aš padariau didelę kelią, kad patikėtų čia, patikėkit manim, viskas bus gerai. Svarbu būtų noras. Aš linkiu jums, nu, greičiausia, viso geriausia. Ir nepamirškit, kad mes tikrai buvom, draugavom. Mes visi jūsų pamylėm. Jūs mums buvot nuostabus vadovas. Ir aš tikiu, kad jūs pasieksit viską, ką norėjot. Ačiū jums labai. Aš Paryžiai. Matai. Tas laikas, kai tu vadovavai mūsų komandai, buvo kaip filmas, per kurį aš merkiau, džiaugiausi, juokiausi. Daug buvo pramogų, daug atradimų, niekada nebuvo noro atsistoti ir išeiti. Ir laukiu tęsinio. Sveikas Irmantai. Man labai sunku kalbėti nesijaudinus, nes apima toks dvipusis jausmas – liūdna ir džiugu. Liūdna, kad palieki mūsų grupė ir mes netenkame gero, paprasto, nuoširdaus ir talentingo vadovo, kolegos. O džiugu, kad nebijai ir nebijojai priimti naujų iššūkių. Tu visada buvai naujų iššūkių ir idėjų generatorius. Žinau, kad gyvenime turi daug planų ir linkiu juos visus įveikti. Dirbame kartu, o dabar atėjo laikas, kada turime atsisveikinti. Na toks tas gyvenimas, jis niekad nestovi vietoje. Sėkmė aplanko tuos, kurie pasirengė laimėti. Noriu padėkoti tau už gražų bendradarbiavimą, geranoriškumą, supratingumą, gerą žodį pasilaikytą, kada reikėjo, o labiausiai už palaikymą ir už iššūkius, kuriuos kartu įveikime dirbdami. Dabar tau naujas etapas ir tu... Naujas darbas, naujas kolektyvas, naujos pareigos. Linkiu, kad naujas darbas visada teiktų pasitenkinimą ir pasididžiavimą. Tad didžiausios sėkmės, laimės ir galimybių. Ne tik darbe, bet ir gyvenime. Nesakau viso, sakau iki. Sveiki. Ačiū už tavo draugiškumą. Ir tavo pastangas palaikyti gerus ir vertingus santykius mūsų kolektyve darbo ir nedarbo reikalais. Linkiu tau, kad tave visada lydėtų tavo mylinti šeima ir ištikimi draugai. Tikiu, kad tave laukia daug gražių dienų, tavo laimingi svajonės namai ir noriu išgirsti ir pasidžiaugti tavo pasiekimais. Sėkmės! Irmantai, linkime tau, kad tavo darbo kalendorius netrodytų taip, bet rastum laiko ir pagerti kavą su draugais, bei papramogauti, pažaisti. Irmantai, buvo faina dirbti kartu su tavim visus šios metus, linkiu sėkmės naujam darbe ir tikiuosi dar pasimatysim. Irmantai, liūdna, kad palikimus, buvo smagu dirbti kartu. Bet aišku, pats geriausiai supranti, kada jau atėjo laikas pokyčiams. Ir džiaugiuosi, kad pavyksta juos įgyvendinti. Palinkėsiu sėkmės darbuose, draugiškų kolegų, ir tikiuosi nepamirši ir mūsų. Irmantai, kaip ir visiems medžiams augti reikia vandens, o žmonėms gyventi reikia oro. Įmonėms
tokių vadovų kaip tu, kad jie išgyventų ir klestėtų. Ačiū, kad buvai mūsų gelbėjimo ratas. Sėkmės tau naujame kelyje. Iki. Sveikas, Irmantai. Girdėjau, palieki komandą. Tad norėjau padėkoti tau už, visų pirma, tai už visus atvertus langus ir visas suteiktas galimybės. Buvai puikus lyderis, todėl dabar netruputėlį pavydu, kad dirbsiu su kitais kolegomis, tačiau kaip nors. Kadangi daug esame vienas kitam visko pripasakę ir prisakę, tai nežinau, ko tau palinkėti, tačiau turbūt palinkėsiu daug naujų ir įdomių iššūkių, nes kiek pamenu, tai turbūt jie labiausiai tave stumia į priekį. Tad ačiū tau dar kartelį ir susimatysim. Cheers! Sėkmės naujame darbe ir geriausi linkėjimai, Irmantai.